Minčių žaisti jų nebuvo jau nuo praktiškai praeitų metų. Ta visa mintis ir visa kita jau buvo brandinama nuo praeitų metų. Tai šie metai jau tikrai, kai Birželio 9 dieną sužaidėm paskutinės varžybas dėl trečios vietos su Patras, tai viskas, jau žinojau, kad tai buvo paskutinės varžybos, tik tais po to dar buvo atsiradę tokių, kaip pasakyti, tokių pasiūlymų, kurie tokios gal biškių, kad dvejonės įvedė, bet kaip pasakyti, vis tiek jau buvo jau nuspręstas, sprendimas padarytas, tos dvejonės, bet jų buvo atsisakyta. Laukiau dėl to, kad nežinojau, ką veiksiu, taip toliau, tai buvo toksai sprendimas priimtas, kad palaukti, kad žinosiu, ką veiksiu ir po to tą pranešti. Tai iš pradžių buvo planas A, buvo federacija, neišdegė. Planas B buvo jau sutarta, jau mes kalbėję buvom kažkur apie Liepos vidurį. Buvo susitikimas, rugpjūčio mėnesį buvau atėjęs ir dar testus pasidaryti ir visa kita. Ir jau aš kaip ir toksai žinojau, kad jau čia yra, kad B stotelė bus šenais. Tai vienas iš tų klubų buvo šičia. Jie labai norėjo, kad ateičiau labiau pažaisti su jaunimu, negu ir aikštelėje su jais dalinčiausi patirtimi. Aš taip tas dvejonės teko žaisti vis tiek AJK klube Graikijoje, kur buvo pakankamai tų jaunų žaidėjų, bet aš dar turėjau šalia savęs 4 patyrusių žaidėjus, tai buvo lengviau, o čia gaučiausi toksai vienas, galvoju, bus sunku. Ir tų dvejonių tokių, kad tenais tie, kur buvo Jonavos, tai Jonavos buvo irgi daugiau mažiau tas pasiūlymas, čia jau gal kokie gegužės mėnesį, dar sezonai nepasibaigus. Kai jie pateko į LKL, jau buvo pradėta su Virgiu Šeškum kalbėtis, bet labiau apie vadybinę pusę negu apie žaidimo irgi. O kas liečia Vautena tuos gandus, tai kaip pasakyti, buvom kalbėję, bet aš nelaikau to pasiūlymu, nes Nieko konkretaus, tai čia toks, kur išėjo tie gandai, tai aš nežinau, iš kur jie išėjo, bet, nu, ta prasme, gal čia Lietuvoj tai vadinama pasiūlymu, bet aš kur žaidžiau 20 metų savo karjerą, aišku, buvo dalis Lietuvoj, tai ne tai pasiūlymai yra daromi. Toksai trenerio, kaip pat šiandien irgi alia treniruotė tokia darėm, bet jinai tokia, ta treniruotė labiau pasižiūrėti, aptarti su treneriais, aptariam su treneriais, ko norim iš žaidėjų, tada, sakykime, ateinam aikšteliai, juos išsibandom tom situacijom ir tada duodi žaidėjų patarimus paprasčiausiai. Tai čia tas treneris toksai, aš nebūsiu su švilpuku, kuris stabdys tenais taktinę dalį ir taip toliau. Čia bus labiau individualūs dalykai. Nemanau, kad čia vis tiek, aš to net ir žaidimo aikštelėje, kur buvo pasiūlymas, aš taip jau labai, labai abejotinai kalbėjau, sakau, gal atsiras tas noras, bet tas noras toksai, kaip sakyti, dar reikia išgyvendinti savęs žaidėją ir žaidėjo mąstymą, bet žinau, kokie yra sunkumai, jeigu, sakykime, man šitą komandą, aš jau, kaip sakau, buvau tam AJK klube, kur yra tų jaunų žaidėjų, aš žinau visus tos sunkumus. Ir kitas dalykas, jeigu eini žaisti su tokia jauna komanda, kurie žaidėjai tik tais dar mokinasi ir taip toliau, tas veteranas pats atrodo nekaip aikštelėje. Tai po to atsiranda, aš jau iš karto nusipiešiau scenarijų, tą, kad atsiras kalbų ir žiniasklaido, ir visur kitur, tai man to tikrai nereikia. Ir geriau tada kitaip tą jaunimą pabandyti, aš nenoriu sakyti mokinti, patarti jiem. Ir ką ir iš tų patarimų gausos jie kažką pasiims vis tiek. Tai aš žinau, kad ko tikimasi, ko visa vadovybė tikisi žaidėjų. Iš komandos, tai aišku visų pirma, rodyti kažkokį rezultatą, kad
liktume LKL lygoje, aišku, tas scenarijus top 8 tas yra idealus. O kas liečia aplamai tikslus, tai yra, čia yra tikslai užauginti žaidėją. Žaidėją jam patarti, jį subrandinti, tokį, kaip pasakyti, privesti prie tos tokios brandos, kad jisai galėtų žaisti aukštesniam lygiai, tai jau tas iš karto aukštesnis lygis gaunasi Eurocupas, Eurolyga, duok dieve, NBA ir taip toliau. Aš manau, kad yra tie dalykai, kurie ir mano charakterio savybės, ir tas emocijos, ir taip toliau. Aš dar, kai nežaidžiu varžybų, dar, kai ta prasme, tose varžybose vadovauja stebėtojo toj roliai, dar gali kažkiek tai tvardyti emocijas, žiūrėti, o treneriu jau yra kitaip, ten iš viso yra. Tada tu labiau pergyveni ir į teisėjų sprendimus, ir į žaidėjų, ir į visą kitą. Ir aš, ta prasme, kai būdavo aikštelėje, aš dar galėdavau kažką pakeisti, o kaip treneris tu gali tik tais irgi vėl patarti ir taip toliau, bet aikštelėje žaidžia žaidėjai ir aš esu toksai žmogus, kuris stengiuosi laikyti savo rankose tą situaciją. Jeigu negaliu to daryti, aš į tą situaciją stengiuosi nelįsti tada.